kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Taip. Artūrai, ką šiandien gaminsim? Norėčiau pasisveikinti dar kartelį ir su grilio meistrais, todėl kad šiandienai esu paruošęs receptą grilyje. Šiandien darysim netikrą lietuvišką zuikį arba kitaip galim pavadinti mėsos duoną. Tam, kad jinai būtų dar skanesnė mėsa ir parūkinsim. Šiam patiekalui naudosim jautienos faršas, 3 kiaušiniai, 3 svogūnai, petražolės, volčesterio padažas, šviežiai malti pipirai, barbekiu padažas, džiuvėsėliai, mairūnas, raudonėlis. Mūsų zuikį truputėlį ir padūminsim, tai naudosim slyvos medį. Iš pradžių supjaustom svogūną, bet jį reikia pjaustyti labai smulkiai. Tas patiekalas yra gan greitas. Manau, kad tikrai neužims daug laiko paruošti šitą patiekalą. Toliau į faršą pasipjaustom šviežių petražolių. Galite dėti žoleles, tokios, kurios jums patinka. Taip, kad faršą darykite pagal save. Šitas faršas yra pagal mane. Supjaustėm petražolės, dabar beriam prieskonines žoleles, tai raudonėlį ir mairūną. Įmušam 3 kiaušinius. Įpilame 2 arbatinius šaukštelius volčesterio padažo. Toliau pilame džiuvėsėlius. Tai 180-150 gramų. Gerai, išmaišom. Svogūnas paspaudžiam, kad jisai skleistų savo sultis. Įdedame 1,5 šaukštelio druskos. 1 šaukštelį juodų maltų pipirų. Šviežiai maltų pipirų. Nu ir dar kartelį maišom. Ir paliekam, kol užkursim grilių. Taigi, mums reikės netiesioginės kaitros, netgi silpnos kaitros. Degsime trečdalį starterio. Įsipilam anglių. Nebijokit įpilt mažiau. Geriau dadėt proceso eigoj, negu kad bus per daug įdėta. Taigi, įdėjom trečdalį. Kol anglis įsidegs, paruošiam faršą iki galo. Užmaišytą masę sudedam į mėsą ir viską gerai išmaišome. Viskas priklauso nuo to, kaip jūs išmaišysit. Laikys formą ar nelaikys formą, nes toj vietoj turite įdėti truputėlį meilės tam, kad jūsų zuikis arba kitaip mėsos duona išlaikytų formą. Kaip žinot, kiek laiko maišyt? Nu, faršas turi pasidaryti toksai kaip plastelinas. Jis negali būti tokiais atskirais guzeliais. Jis turi daryti savo, kad iš jo galėtum jau pradėti lipdyti normaliai. Gintarai, testas COVID-ui. Jaučiu. Tam, kad farša neliktų oro, jį reikia atmušti. Dabar suformuokime duoną arba zuikį. Gintarai, kaip tas batonas už 22 kapeikas. Tepkime į barbekiu padažą. Tariminis batonas už 22 kapeikas. Sudedam konfiguraciją 550, 40 arba 40-60. Uždedam ruošėlės.
grilis įkaito, kime folijos lakštą tam, kad gaudyt riebalus. Grilio temperatūra 160. Įdedam medį tam, kad jis būtų su dūmo skoniu. Termometrą kišam į storiausią vietą. Kepsime tol, kol vidinė mėsos temperatūra bus nuo 65 jau galima paragauti, bet man geriausia, kai jinai būna 70. Taigi laukiam, kol temperatūra mėsos viduje bus 70 laipsnių. Laukiam temperatūros, kuri buvo užduota 70 laipsnių. Jeigu jūs turit namuose keramikinį grilių, jūs galite padaryti lygiai tą patį, ką mes dabar darom su šito griliu. Svarbiausia, kad jūs turėtumėt netiesioginę kaitrą, laikytumėt temperatūrinių režimų ir įmestumėt keletą žiupsnelių drožlių, kad galėtumėt turėti dūmą. Taigi pasižiūrim, ką turim. Duona arba zuikis yra iškepęs. Mes dar kartelį turim patepti barbekiu padažu ir duot pastovėti kokias 5 minutės, kad temperatūra viduj mėsos susilygintų. Šitą patiekalą galima valgyti su bulvių koše, su ryžiais, su grikiais. Jisai yra labai skanu, jeigu jį atšaldytume, o rytoj pakepinėt bulkos, uždėję ant jos šito mėsos gabaliuką, čederio sūrio, turėtume nuostabų hamburgerį. Bet ir dabar pažiūrėkit, kaip jis nuostabiai atrodo. Padarėm šį patiekalą. Ir dar vieną istoriją. Paragaujam? Paragaujam. Skanu gintarai, ne? Labai. Padarėm dar vieną istoriją, tai dar vieną šventę jūsų pilvui. Manau, tai patiekalas vertas jūsų stalo. Kviečiame jūsų Vyriškos virtuvės kanalą, prenumeruokite jį. Galite taip pat mus sekti Facebook'o grupėje, pasaulio patiekalai gaminame Kazane. O dabar visiems skanaus ir iki. Laukiame jūsų mūsų kanale, manau, kad kiekvienas rasit savo įdomų receptą. Laukiam jūsų, iki.